Labas rytas, labna, labas vakaras. Dar viena diena ir dar viena nuotykiai. Džiaukimės gyvenimu, šypsokimės kiek tik įmanoma ir liokime savo dieną. Kelsime, pavalgysime ir varysime į universą. Nusistačiau žadintuvą 7 valandai, pusė 8, 8, pusė 9 ir visus žadintuvus taip gražiai taip išjungiau ir va dabar yra 9 valandas. Po paskaitos grįžę pasportuosime, tada viską pasidarysime. Todėl reikia keltis, varyti į paskaitą, medijų gamybos paskaitą, visai įdomi paskaitą, manyčiau. Tokį žiaurų, taip smirda. Ta prasme, čiagi naminiai, kaip čia rakyta, man atrodo, dešra ar kas čia yra, tiksliai nežinau. Supely ar kas čia buvo. Niekas jis tikrai nebevalgė. Ai, na sakai žiaurų. Sūrio yra. 10.27, normaliai. Toks čia tas gyvenimas, ne, kai nespėjus valgyti viską. Tai va, pasiruošęs varyti paskaitą, viskas kaip ir labai gerai. Aparto, kad tiesiog nebuvau putišų ir automatiškai veidos toks atrodo, žiauri lėvas, bet nieko. Žinote, ką aš laukiu? Laukiu penktadienį. Nežinau, kodėl, bet taip laukiu penktadienį, kad galėčiau žiūrėti namo. Toks jausmas dabar yra, kad tiesiog taip, ai, sakai, smagu būtų, kad būtų penktadienis, bet nieko, iš tikrųjų tikrai nieko. Jei susitiksiu šeimininkė viso šito būto, reikia paprašyti, kad duotų siurblį, nes jau reikia būtinai išsisirpti savo kambarį. Grįžom iš pirmos paskaitos, parajonai visai neblogai. Vienas minus yra tas, kad pamiršau išgerti vaistų nuo kosulio, tu automatiškai daug kosio, tai yra blogai. Viskas kaip ir gerai, ką dabar darysime, tai varysime pasportuoti. Skūsdamasis, reiškia spiliukai yra geri, tas yra normalu, bet dabar bus linksma, kai šią skišį paskutimas, kuris būna skirtas. Taip čia degs, eik savo, na, davai. Good shit. Ir kam įdomu, kokius naudoju pažastims ir panašiai, tai va, tokie abipusis, tiek tiems, tai nėra remiamas dalykas, tiesiog taip pasakau dėl to, kad kai kam būna tikrai įdomu tokie dalykai, nors kaip keistai atrodytų. Plaukams, kai neturiu feno, šitą naudoju, ir kai būna labai baisus veidas, šitą naudoju. Tai yra toji tiesa, ir tai yra kaivaras naudoja vis laiką, tai va. Valgyčiau su pusryčius, bet ne. Reikia pavalgyti biškį sveikesnio ir geresnio maisto. Kam įdomu, čia aš darausiu varškėčius. Juos valgysime su obalių džemu, ar kažkai yra, o biškį jau yra pelėsio viršuje, nepasuprantu kodėl. Bet nieko, jį naimsime, turėtų būti gerai. A jeigu ką, kritinį atveju turime. Varainį, kurie yra žiauriai skanus, irgi! Va, pasibaigėm medijų gamybos pratybos vadinamos, pasižiūrėjom keletą trailerių, tada jį pasakė pamokinsiu su premjeru, ten kol mokinu su premjeru, tai aš trailerį beveik sadytinau, kurį ten reikėjo sadytinti, kurių buvo užduotis ir kurių paskaitą 2 mėnesį aš padariau per 40-40 minučių. Tai skirtumas geras, ne? Aišku, ten dar reikia daug koreguoti ir atsityti viską, nes visiškai garso nesutvarkiau, todėl dar yra daug kur dirbti, bet jau kadrų susidėliojau, todėl tai jau pusė darbo atlikta. Dabar su garsu dar sužaisime viską, tik lėjau, kad negalima duoti jokių pašalinių kitų dalykų, ta prasme tik tai, kas yra toj filmuotoj medžiagoj, todėl šiek tiek sunkiau, bet įmanoma.
darom. Sakiau, visą savaitę tokia bus kažką filmuoti, bet absoliučiai, žinokite, neturiu kartą, prasme, neturiu su kuo, kad būtų linksmiau jums, todėl tai yra minusas. Kalbant dar apie patį trailerį, tai kas, kad mes jį sukursime, bet yra tas dalykas, kad 100% duodu, kad dėsti, tai mano klipukas nepatiks dėl to, kad mano stilius labai stipriai skiriasi nuo visų kitų, todėl reikės prisitaikyti prie jų ir keisti savo stilių tokiems šiem atsiskaitimams. Sutikau, iškart sakau, duokit siurblį, davė siurblį, tai va, išsiurbiau visą kambariuką, iškart žymiai gražiau viskas. Kodėl taip keistai siurbiau, todėl kad sakė, kad šitas sulūžęs ir tipo laiką labai atsargiai siurbti, todėl labai bijau sulaužyti ir kažką pridirbti, todėl taip kažkaip dabar sutvarkinga, tai va. Galima nešti atiduoti siurblį, persirengti visus drabužius. Šios dienos epizodo tema, žinote, kokia bus, manau, tiesiog elementarus, paprastas epizodas. Todėl aš manyčiau, aš nereklamuoju labai savo kanalą ir nebūnu ten kitose erdvėse, kad ten, o, varykit, prenumeruokit mano kanalą, dėl to, kad aš perteikiu tiek savo gyvenimą ir tokių dienų būna daug ir labai retai, kada mes tiesiog stengiamės labiau sutelkti tas jumis, todėl, tai atsakau jūsų klausimą, kodėl nėra tiek daug prenumeratorių, kai yra tiek video. Pagalvojus, lyka dar 20 dienų, žinote, kas tada bus. Bus jau 500 epizodų ir gyvendinsim vieną iš savo gyvenimo tikslų. 500 epizodų iš eilės. Tai gyvenimo tikslas bus 1000 epizodų. Ir vadinama tokia kaip ir dokumentika, le, filmuoti savo gyvenimą. Ir taip aš jį filmuoju visiškai taip negu dideli vlogeriai, pagalvojus Amerikoje, užsienyje, arba kur kitur. Turi skiriasi toj mano dokumentika, tai yra tas vadinamas išskirtinis žanras, kuris nėra toks labai patrauklus visiems, bet vien žmonėm patinka. Kadangi susitvarkėme kambarį, tai išmešime visas šiukšlės, gedusius produktus ar kažkas tokio. O taip, galime pasiimti dar piniginę, pasiimti flešą ir akčiukus. Like that first time she was in my math class. Čia garsas ne visas, čia tik tai ant 30 nuslydė, maksimumas yra 43 pas mane. Kas čia dėtis ant 40? Aš nenoriu leisti, nes čia gyvenamoji vieta. Iškeramiau. Noriu iki. Nusipirkau 3 bandelės, nes kadangi akcija 4 realius ir litrą pieno, tai va, šitos dalykus nusipirkau. Varau viską pasidėsiu, ir tada varysiu į studentą atsivybę, kaip praeitą savaitę buvau. Gerai, kad vipiukas priminė, kad čia nenai vyksta, nes buvau pamiršęs visiškai, tai va, dabar staigi viską nuvarau pasidėdu ir varau, nes dar liko 30 minučių, tai spėsiu. Hello darkness, my friend. Ne, ir rimtai, tai va, praėjo visa ta savybės paskaita. Pradžių paėmėm, tai visi prisistatėm, pasisakėm savo vardus, parašėm lentos istoriją apie savo vardą. Tada nuvarėm į lauką, pažiūrėjom žaidimus, kai matėte, pabėgiojom viską. Tokia buvo tipo, kad pagalvoti, kad reikia dirbti komandiškai, norint įveikti tas visas užduotis, kad reikia pasitikėti vienos kitui, nori kažką padaryti. Tada grįžome vidun, paskirstė grupėmis ir davė 2 savaitėm darbus kiekvienai grupei, ką turime atlikti. Tai va, mūsų grupė gavo tai, kad reikia sukurti kalendorių, kuriame būtų pažymėtos visos svarbiausios datos. Mums dviem žiemos laikas, tada 3 mėnesius turim, kurių datas reikės išrinkti, tai yra žiūriu dėl to, kad gruodis, sausis, vasaris yra patys pagrindiniai beveik mėnesiai, kada vyksta visi šitie egzaminai ir panašiai, todėl tai nėra gerai. Bet nieko, padarysime šitą darbą. Čia, manau, būtų kokių poros valandų darbas ir taip normaliai produktyviai dirbant. Dabar savo ramiai, varamiai barakam, sudytinti šio epizodo. Tai va, draugai. Tokiu to epizodu, sakyti, nuotykis prie numero, kad sieks savo niekada nevaizduokite, tiesiog šypsokite, kiek tik įmanoma. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Ojojoj, varam į tamsą, ne. Bandau likti kiek įmanoma šviesoje, kad bišiuką matyčiausi. Gerai, lyg ir viskas, draugai. Peace. We're letting you be just like us on that.